diena, antradienis, paskutinė rugsėjo diena ir su jumis kaip įprastai naujienos per 5 TV. Prezidentė Dalia Grybauskaitė šiandien susitikusi su generalinės prokuratūros vadovybė ir apygardų prokuratūrų vyriausiaisiais prokurorais, teigiamai įvertino prokuratūros pastangas stiprinti kovą su šešėline ekonomika ir tai, kad su mažesniu prokurorų skaičiumi ištariama daugiau nusikalstamų veikų. Tačiau išsakė ir nemažai kritikos tiek dėl valdomų iki teisminių tyrimų kokybės, tiek ir dėl privačių prokurorų kompetencijos. Atkreiptas dėmesys į kai kurių apygardų prokuratūrų darbo kokybės stoką, ypač organizuojant iki teisminius tyrimus. Prezidentės nuomonė, prokuratūra privalo atsinaujinti ir įgyti žmonių pasitikėjimą, atsikratyti korupcijos. Prezidentė pasiūlė prokuratūroje keisti atestacijos, atrankų ir prokurorų kolegijos nuostatus. Generalinio prokuroro Dariaus Valio ateities perspektyvos susitikime nebuvo aptartos. Valdančiai daugumai linkus nuo sausio naikinti pridėtinės vertės mokestį šildymui, šilumininkų skaičiavimai standartiniame bute šiluma brangtų nuo 40 iki 80 litų per mėnesį. Tačiau premjeras Algirdas Butkevičius šiandien interviu patvirtino, kad per šiais metais šilumos kaina tikrai bus sumažinta 12%, o kai kur net ir 20%. Anot jo, dėl pridėtinės vertės mokesčio lengvato šildymui naikinimo vyriausybė apsispręs gruodžio mėnesį, kai bus priimamas valstybės biudžetas. Tačiau net ir panaikinus PVM, pasak premjero, šilumos kaina nedidėtų, o mažiausiai uždirbantiems ir socialiai remtiniems žmonėms ir toliau bus mokamos išmokos. Pridėtinės vertės mokesčio naikinimui nepritarė ir šilumininkai, tvirtinantys, kad valstybė pirmiausia turėtų pasirūpinti spręsti įsisenėjusią šilumos vartotojų bėdas, lemiančias didelės šilumos sąskaitas, tarp jų nepakankamai vartojamas biokuras bei nesumažintas šilumos švaistimas pro pasenusių daugiabučių sienas. Nuo šiandien šalyje 8 kartą rengiamas konstitucijos egzaminas, kurį gali laikyti visi Lietuvos piliečiai. Pirmasis etapas vyko savivaldybėse, mokyklose, įkalinimo įstaigose ir naujienų portale Delfi. Egzaminą laikantys dalyviai suskirstyti į 4 tikslinės grupes – moksleivius, nuteistuosius, teisinį išsilavinimą turinčius ar jo siekiančius asmenis ir visus kitus gyventojus. Moksleiviai taip pat suskirstyti į 4 mažesnės grupes pagal amžių. Visoms grupėms parengtos skirtingos užduotys. Geriausiai šiandien vykstančiame etape pasirodė piliečiai pateks į antrąjį etapą, kuris vyks spalio 14-ąją. Po antrojo etapo paaiškėsiantiems egzamino nugalėtojams spalio 28-ąją prezidentūroje šalies vadovė Dalia Grybauskaitė teiks apdovanojimus. Briuselėje Europos parlamentui pradėjus naujųjų eurokomisarų klausimus, šiandien prisistatė ir į klausimus atsakinėjo į ES sveikatos ir maisto saugos komisaro postą siūlomas Lietuvos atstovas Vytenis Andriukaitis. Savo kalboje jis teigė, kad tapęs eurokomisaru ragincės pajėgiausia šalis daugiau investuoti į sveikatos apsaugą, dirbsės ties tabako ir sveikatos apsaugos be sienų direktyvomis, stengsis pagerinti sveikatos sistemų efektyvumą ir tvarumą bei stiprins bendros ES sveikatos sistemos veiklos priežiūra. Bus siekiama išlaikyti ir aukštus maisto produkcijos standartus. Vienas iš pagrindinių darbų maisto apsaugos srityje, anot buvusio ministro, bus genetiškai modifikuotų organizmų naudojimo ir reglamentavimo problemos sprendimas. Tai Vytenis Andriukaitis įvardijo kaip problema, kuri turi būti sprendžiama atsižvelgiant į visų narių nuomonę. Po eurokomisarų klausimų Europos parlamentas balsuos dėl naujos Europos komisijos, kuriai vadovaus buvęs Liuksemburgo premjeras Žanas Klodas Junkeris. Naujoji komisija darbą pradės lapkritį. Europos komisija nusprendė iki 165 milijonų eurų padidinti finansinę paramą ES greitai gendančių daržovių ir vaisių gamintojams, kurie didžiąją savo produkcijos dalį tiekė į Rusiją. Anksčiau skelbta, kad kompensacijų nukentėjusiems nuo atsakomųjų Rusijos priemonių į ES sankcijas suma siekė 125 milijonus eurų. Sprendimas dėl finansavimo padidinimo įsigalios po to, kai naujoji finansavimo sistema bus publikuota oficialiajame Europos komisijos žurnale. Knygos teatras, skatinantis skaityti nacionalinę literatūrą po sėkmės sulaukusio spektaklio Altorių šešėlį, šį vakar žiūrovus vėl kviečia į premjerą. Režisieriaus Aliaus Veverskio spektaklį Prabangos pagal Jurgio Savickio noveles iš antrojo apsakymų rinkinio Ties aukštų sostų. Įdomu, kad šio lietuvių rašytojo kūryba į teatro sceną perkeliama pirmą kartą. Spektaklis skirtas 125-iesiems rašytojo gimimo metams paminėti. O ir pati kūrybinė grupė pripažįsta, kad elegantiška, šmaikšti ir ekspresyvi Jurgio Savickio žodžio raiška jiems buvo tikras atradimas. Tobulai valdo
ne tai kad žanrą, bet pats iš esmės kuria pakankamai unikalų žanrą, turi puikų objektyvų dievišką matymą, humorą, ironiją, teksto vien žaismė, nu, yra kažkas įstabaus. Tai va tuo ir užbūrė. Kitoks lietuvių rašytas pasirodė, truputėlį sarkastiškas su jumoru, kitokiu, pakankamai toksai inteligentiškas, miestietiškas. Aišku, tas įtakojo jo gyvenimą Europos šalyse, nes buvo diplomatas ir iš tenai sėmėsi, bet tuo pačiu nepamiršdamas lietuviškosios kultūros, kažką bendro suvedė ir vat, parašė labai įvairias įdomias noveles, kurias šiandien mes ir bandome narplioti, pateikti žiūrovui savo akimis. Humoru kibirkščiuojantis ir tuo pačiu metu šokiruojantis Jurgio Savickio tekstai ir tragikomedijoje aktorių Reditos Dominaitytės, Virginijos Kuklytės bei Eimučio Kvoščiausko įkūnyti personažai iš tiesų kuria ypatingą tik knygos teatrui būdingą kamerinę atmosferą, kurioje novelių autoriaus vaizduojamas miestietiškas gyvenimas iš tiesų virsta tikru teatru. Spektaklio Prabangos premjera šį vakar vyks sostinės rotušėje. Sostinėje vykusiose dzido imtynių Europos taurės varžybose Lietuvos atletai iškovojo 2 bronzos medalius. Vyrų svorio kategorijoje iki 60 kg 3 vietą užėmė Andrejus Klokovas. Lietuvos sportininkas pusfinalyje turėjo pripažinti vėliau šios svorio kategorijos čempionu tapusio Islamo Jašujevo iš Rusijos pranašumą. Kovoje dėl bronzos medalių Andrejus laimėjo prieš Izraelio atstovą Ido Barą. Antrą bronzos medalį Lietuva parvežė moterų svorio kategorijos daugiau nei 78 kg turnyre kovojusi Santa Pakenytė. Dvikovoje dėl trečios vietos įveikusi Olandė Lena Buseman. Kiti 5 varžybose dalyvavę lietuviai pralaimėjo pirmas kovas ir iš varžybų pasitraukė. Nors šilti rudeniški orai dar nežada trauktis ir ateinančią naktį dar labiau giedrysis, o temperatūra sieks 1-6 laipsnių šilumos, tačiau šiauriniuose ir rytiniuose rajonuose pažemiui numatomo šalnos iki 5 laipsnių šalčio. Rytoj dieną lietaus nenumatoma, oras turėtų sušilti iki 10-15 laipsnių šilumos. Taigi tiek parengėme šiandien, dėkui už dėmesį, kurio lauksime ir ryt. Geros dienos!